bet regis į ateitį nusimato galbūt ir daugiau tų vynų. Tai ką, mėgėjai, susirinkom į labai gražų, labai apvalų, labai brandų jubiliejų. Brandų viskuom. Kūryba, gyvenimu, linksmybėm, ašarom. Visko buvo apdovanotas tas gyvenimas. Bet svarbiausia šiandien. Mokėjimas džiaugtis šią dieną. Kiekvienu. Dideliu, mažu, bet visada eiti į priekį. Sutikti bičiulį, sutikti draugą, sutikti kolegą. Visada Simas su šypsena, su padrąsinimu. Aš kitokio nepažįstu. Jeigu kas pažįstate kitą pusę, jūs papasakos. Liūdnos minos dalykai. Gerai, o kad šitiek daug bičiulių, tai šiandien ir tikriausiai tavo akis džiaugiasi gerbėjais ir visais tiem, su kuriais susikryžiavo tavo keliai. Bet aš norėčiau, kad mes Simą pažintumėm ne tik kaip šiandien, kaip galutinį rezultatą. Kaip aš minėjau, visko gyvenime būta 7 apvalios dešimtis. Užduotis nelengva Simui, labai trumpai Simai. Aš tave pažįstu tik kaip kalvį, kaip kūrėją, kai tu jau buvai brandus ir pribrendęs kalvystėj, kaip stiprų vyrą. Bet aš noriu dar sužinoti ir galbūt ir kiti bičiuliai ir draugai tavo gyvenimo tarpsnius. Tai pakeliaukim per dešimtmetį. Tu bent po vieną sakinį iš savo dešimtmečio, galbūt šviesiausias, o galbūt įdomiausias, keiščiausias, o gal ir liūdniausias mintis. Pabandykim pereiti. O gal kažkuris dešimtmetis iš viso yra išblėsęs, paskendęs rūke. Pabandykim pereiti. Ar jums įdomu? Buvo ir tokių. Ar jums įdomu? Kam neįdomu, tai nesiklausykit. Pirmas dešimtmetis, 10 metų. Ką tu atsimeni, kur gimei? Neatsiminti, čia turi kartų, kur kartu gyvenom kaimynų. Gerai. Ką. Pasakyk, nuo kur gimei? Gimiau Tučios prie Vekšnių. Atvažiavom čia, 5 metų buvau. Kur čia? Į Naują Akmenę. Mama ir tėtis pristatyk, kas buvo. Tėtis buvo komunistas. O mama? Labai tvarko žiūrėjai, nes kai mirė, net buvo kultūros rūmus pašarvotas. O mama prekybai dirbtas gyvenime. Tėtoks išėjo iš gyvenimo senesnis buvo, man buvo 12 metų. Ir su mama užaugo. Išmokau gaminti duoną, viskam. Ir Naujoje Akmenėje. Nu, kaip tą pirmą dešimtmetį, ir liudininkų, lakstėm, bėgiojom, sportavom, kariavom, kaip visi maži vaikai, bazampuojam. Po Naują Akmenę. Ne, ten per Naujas Akmenės sodai, toks 12 kvartalai. Tai ten bėgiodavom, tokia laisvė buvo. Gerai, baigėsi laisvė, tas lakstymas pastovu 20 metų. Antrasis nuo 10 iki 20 keliaujam. Kaip mokykloje sekės, norėčiau sužinoti. Sportavo intensyviai. Čia jau būtų penketukas, ar ne? Kaip Petras, mano muzikos mokytojas pasakytų, mokinos ne kaip, bet kaldavo kaip muzikantas geras. Muzikos mokytojas. Nes man tiek daugiau neprašydavo smuiką raktą parašyti. Ta tai mokėjau. Tai dar mokėsi muzikuoti, ne? Gerai, keliaujam toliau. 20-30 metų. Kokios jūsų žvalgytuvės, kaip ta jaunystė? Tarybinė armija atitarnavau. Kaip ir visi Po vyrukai. tarybinės armijos į Rusiją pasidaviau. Nuotykių ieškoti. Į kurią sritį didelę Rusiją? Jaroslavlę. Auksinis žiedas ten kuris. Ugričius, Rostov Velykiai, Borislavlėvs, Rybinskas, Zagorskas. Gerai, o ką ten reikėjo veikti? Ten mes plačioji Rusija. kėlėm Rusijai žemės ūkino. Žemės? Ne, meliravom žemės. Dar atsimenu, kaip atvažiavom, Rostov PMK, davė tą vagoną, žinias, aš iš armijos, kad grįžom. Sakau,
O kur ir pas jums tie plakatai, žinot? Nu, kad žmogus sužadė darbus, tada įsideda mane tik didžiulis santykis. Stikausi pavyzdiniam pulti Tarnavoj. Radau plakatą tokį didžiulį, primečiau. Galvoju, kad per visą vakarą bus. И прикору соведем. Užrašyta buvo. Нечерноземье превратим в цветущий край. Gulėjom naktį išnaudojom iš ryto girdint kažkoks Lazikas privažiavo, dar kažką šneka, žmonės, žinai. Nesuprantu, kas čia yra, tu mūsų vakarą. Tai daro duris korespondentai, sako, o tas Kankavičius sako, ударники коммунистического труда приехали, žinai. Taip žiūrint, gali prižiūrėtis. Nu, iškart nereikia nedirbt nieko, iškart pagarsiai vieną plakatį prikalbį jau garsus esam. Į pietus tiesiai atverta į vagonėlį jokiam. Uždarnikai. Na kągi, keliaujam toliau. Nu, Nuo 30 iki, palaukit, o jūs kada vedėt? Ar kada 33. Gerai, labai gerai, nuo 30 ir 40. 10 metų, ką jūs nuveikėte? Sugrįžau iš Rusijos, dirbdavau Latvijoje pagal sutartis. Nu, vat susipažinau su Latvijos amžinatilsį žmona, apsiženijom, turim 2 sūnus ir iš pirmos man santuokos turiu 2. Prieš tai ten nepasakyti, dar buvau žanas iškentęs. Paskiau pabėgau į Latviją ir dar vieną kartą apsiženijau, žinai. Čia užskaitysim iš to 70-mečio biškį. Man tai Sandor, aš galvodavau į priekį dabar leidžiau, kiek žmonių gali išlaikyti, tiek ir gali turėti. Tai antra santuoka Latvijoje ir ar Latvijoje gyvenot, ar čia parsivežė? Latvijoje, ten čia pravažiavus. Ir kokiom žemės ūkį kėlėt žemės ūkį? Dirbau sporto rūmus vienu momentu. Kaip sportavęs labai patiko, nu ten galėdavau pasportuoti. Nu, pradėjau kalti. Vieną kartą einu per Naujakmenį žiūriu skelbėms. Atvažiavo Kalvis Bukauskas, Julijus, iš Radviliškio. Bukausko parodą. Nu, galvoju, reikia užeiti. Ir užėjau į tą parodą. Nu, galvoju, aš neblogiau, kad į savo kažką tai. Per pusę metų. Nu, daug ten dariau visko į vizitą, valiau, šiandien man pastebėjo. Į mano studiją, garažą, nu į studiją, ar kaip į studiją. Nu, ir parodė man menininkam. Ir pradėjau nuo to važiuoti. Intensyviai. Kaliau tada kaip reikia. Daug autorinių parodų. Vilnius, Raseiniai, Palanga, Šiauliai, Mažeikiai, Viekščiai, oi, daug kokios, Saločiai. Andrėjai ten man organizavo parodą. Ir taip, 40-50, jau tokia arti brandos. Nu, viską kūryba. Vis kūryba. Išėjai į kūrybą ir... Tai 30 metų. Tai gal dar su kuo nors susipažinai, ten sakai, su žmonom, o tam tokiam jau, sakykim, atėjant prie brandos, aš manau, kad gal... Išvažiavom su Gerbiam Snieginais, su Lomėjim, buvom pakviesti. Donelaičio draugės nusivežėm savo darbą. Mes buvom ir dar Adomavičianis buvo, jūsų direktorius, mama. Bet jį nevažiavo ir jos darbai tikrai buvo nusivežėm. Nu, pabuvom ten. Įdomi liaudis, paprasta. Suprant meną. Pirmą tokį darbą nupirka tas aprūdijas, buvo surūdijus, man buvo žiūriniai. Sakau, jau ten per dantį traukti vertėjai, sako, ne, sako, pažiūrės, ar čia tikras, sako, iš metalo padarys, sako, žiūrė, rūdis ir sako, tai tą pirmą nupirka. O pas mums vilka nudažys būtų blizgėtų, nuo ten kažkaip kitos požiūrė, į pačią kompoziciją. O ne į tą, kaip ten atrankat. 50-60 metų keliaujam. Kūryba iki šiandien. Tai kūryba parodas, nu. O darbai keitėsi aplinka ir dar kas nors. Kaip aš sakau, ir džiaugsmingiausias, prisimink ir liūdniausias, ir džiaugsmingiausias. Ar buvo kažkokiu dar? Parodas. Tada dar patraukdavau Arielkas, kaip sakant.
pagerdavau. Tai irgi viena iš gyvenimo Prabūdo, pusių. prabūdo, kas būtas būtų, neišbrauksim. Prabūdo, jis sakydavo, sako, viskas jau, nebeturim užsakymų, viskas kalbės jau. Kritano. Ir Simas tada nusprendė Ne, plėšti liniją. Aš sugrįžtu į kalbę ir sakau, mokėjai gerti, mokėk dirbti. Viskas į varą. Ir aš pusmetų parodą vėl. Aš greitai parodą vėl. Gerai. Vėlos turėjau daug, žinau, tokia vėlinės, kai darau, aš tokia improvizacija labai greitai. Va. Aš tokia vėlinio improvizacijai parodą vien kartą padaryti. Vėl akmenys jūros. Ir iš rytinė vėlas ir kaip tas, kaip sako, uzbek, sako, ką dainuoji, sako, sako, žiūriu į kalbus ir dainuoju, šiaip, žiūriu vėl į dainuoju. Aš norėjau pasakyti, kad Simas, kaip sakant, savo tokiam stipriam vienam pomėgiui, kuris gal kartais gadindavo kraują, tikrai sugeba atsispirti ir kad atsispyrė ir gavęs dovanų, jis 60-mečio progą, tu gal ir pristatyk. Dabar tik tai progai pasitaikius davartoju. Išmokau gerti, kaip sako. Vis gyvenimą mokinu, bet ne. Tai 60-mečio proga už dovana, kieno. Ir užrašyta atidaryti tik įkalus 70 vinį. 60 metų kaupta patirtis, rinktinės stiprybės uogos, juoko sultis, jaunystės sirupas, meilės ekstraktas, aistros dulkės, laisvės esencija, priedai, sėkmė ir fantazija, vartojimo būdas, išgėrus pasibučiuoti, vartojant šį gamtos stebuklą ypatingai patartina šokti. Matysi, dūkti, dainuoti ir linksmintis, poveikis, pagavus svajonės pavirsta realybė, o realybė nepasiekiama svajonė. Tai, aš manau, kad po vieną lašą, kaip vaistai, gal ir gerai kiekvienam. Gerai, nuo 60 iki 70, Simas, matot, energingas, jaunatviškas. Dirbu cemento gamykloje. Taip. Dirbau Latvijoje, neužskaitė pagal sutartis, kur dirbau, trūko 3 metų stažas. Kai pradėjau dirbti, tai dirbu dabar. Kelia ne žemės ūkį, o Lietuvos gerovę. Aš kaip atvažiavau visą laikį darbą, mes pramonę, žinai, cementą gaminam, bet visiems sakau, kad aš negalėsim, sakau, žemės ūkį. Sako, ne, jau cementą, sakau, kaip jei žemės ūkį nebus cementą, reikia pavalgyti, reikia grūdų irgi reikia. Nesuprantama, bet jau dabar priprato. Tai dirbu. Dar 70 metų, 28 vėlainį darbą, dabar atostogų pasiėmiau. Matot, norint, vadinasi, reikia gyvenime visko turėti, ir juoda, ir balta, ir laiku sustoti, ir laiku pasidžiaugti. Tai aš noriu. Ir pasakys tą savo aforizmą, kur tarpe, kaip sakant, besėdėtam, tai kai niekas veiks, man irgi tokių momentų. Tokio aforizmą sugalvojau, norint, kaip sakant, atidaryti vartus tarp dangaus ir pragaro, reikia būti kalviu. Aš ten sėdu pragarė, tam garažė, o čia aš ant savo dangų tekdavau. Mielas Simai, aš žinau, kokia tvirta yra kalvio ranka. Labai tikriausiai niekas nenorėtų, kad užvožtų nei per užpakalį, nei per dar kur nors. Tai va, tvirtos rankos tegu būna, tegu toliau kuria gražią aplinką ir pats apie namus turi, ir su parodas turi, tai ta tvirta ranka dar tegu išlieka ilgai. Ir tau stiprybės, ir dar kūrybinių užmanimų. Mes jau ištardžiau aš jį, nes tiesiog tokia tema tardyti. Tai dabar tikrai matau mielus svečius, kurie turi kažką šilto, gero, mielo pasakyti mūsų jubiliatui. Gal prašau. Labą dieną visiems svarbiausiai susirinkusiems. Simonas neseniai sulaukė labai gražaus jubiliejinio gimtadienio.
kadangi džiaugsmo buvo pilna širdis, jis negalėjo savyje jo laikyti, nutarė pasidalinti su visais mumis. Keliaudamas šiuo gražiu gyvenimo keliu, jau šiek tiek sulaukęs metų, jis susirgo labai sunkia liga, nepagydoma. Nėra išrasti medikamentai, nėra išrastas gydymas. Su šia liga jis keliasi ir gulėsi ir bėga vėl iš ryto su šia liga ir niekaip negali susivaldyti. O ta liga visiems labai gerai žinoma, tai meninė kalvystė. Šaltkalvis, surintojo specialybę turintis, dirbantis šaltkalviu, pagriebęs nuo žemės vielos ar metalo gabalą, žiūrėdavo į jį, galvodamas, kaip išlankstyti kokią stilizuotą šaką ar kokią rankeną sukurti. Ir taip tęsiasi iki kol įvyko vienas lūžis, kol į naująją akmenį, kaip jis ir pats sakė, buvo atvežta iš Radviliškio Julijaus Bukausko kalvystės darbų paroda. Simonas tą parodą aplankė nuo vieno krašto iki kito keletą kartų, ištyrinėjo labai gerai kiekvieną darbą ir sustojęs prie paties jam tinkamiausio pasakė savo priesaiką. Nu, juk ir aš galiu. Žinoma, ne tą. Kita, sava. Nuo tos dienos apie 94 metus ir prasidėjo jo kūrybinis kelias. Kalė, žiežirbos lakstė, priekalas aimanavo, kūjis kalė, dirbo vieną po kitos, labiausiai jam patiko kurti žvakidės. O žvakidėse įkomponuoti moters nuotaiką. Ir dar yra pasakęs, tiek Lietuvoje gražių moterų, tiek sukūrusių žvakidžių. Kaip jam sekasi, tai jis jau turės pasakyti. Vienais metais tai būtų. Nes moteris Lietuvoje visos gražios, tai tų žvakidžių labai daug. Ir jų dirbtuvę atsilankė, kaip jis ir pats sakė, tautodailininkė, keramikė Julija. Zita, atsiprašau, Liaukščienė. Pastebėjus, kad prikrauta labai daug nuostabių kūrinių, paklausė, ką čia Simai reiškia. Ir tą žinią greitai perdavė šviesios atminties tuomet parodų organizatoriui ir Algimantui Milevičiui. Šis aplankė Simoną, apžiūrėjo visus darbus, savitas stilius, naujas žmogus, naujas veidas ir pasiūlė pristatyti savo kūrybos parodą. Tai 1999 metais buvo pristatyta pirmoji autorinė Simono Misevičiaus darbų paroda. Šioje parodoje jis gavo daug sveikinimų, daug pagirų, daug gerų žodžių. Tai reiškia, kad jis pats suprato, kad eina labai teisingų kelių. Ir taip, po tos parodos pristatymo, toliau dirbo, išradinėjo, pradėjo prie metalo jungti akmenį, lauko riedulius, medį, taip atsirado senovės ginklai, kirviai, peiliai, kūriniai vis plėtis jų, vis daugėjo įvairiausių, ne tik žvakidės, bet ir balkono tvorelės, saulutės, kompozicijos įvairių gėlių. 2000 metais Simonui buvo suteiktas tautodailininko vardas. Nuo tada jis aktyviai pradėjo dalyvauti tautodailės parodose. Tiek rajoninėse, tiek regioninėse, tiek Lietuvos mastu. Nuo 2000 metų iki šiandien jis yra sudalyvavęs maždaug 50 parodų. Lygiagrečiai su tautodailės parodomis jis rengia ir savo autorinės parodas, kurių yra surengęs Naujoje Akmenėje, Mažeikiuose, Šiauliuose, Raseiniuose, Kaune, Vilniuje ir kitose miestuose. 2002 metais jo darbų paroda buvo pristatyta Suomijos meno mylėtojams. Jo darbai tinka įvairiuose interjeruose, miesto aikštėse, skveruose, todėl savo stilių turinčiomis kompozicijomis yra papuošęs Naujosios Akmenės miestą, Akmenės kultūros parką,
Daug darbų yra įsigiję privatus kolekcininkai ir privatus gyventojai žmonės, tai yra tiek iš Lietuvos, tiek iš užsienio, o kiek yra padovanojęs, jis negali atsiminti. Šiandieną nuostabiame Akmenės krašto muziejuje pristatoma jo 33 autorinė darbų paroda. Visos gerosios kūrybinės savybės, kalvystės, įmantrybės, fantazijos, visos savybės, kurios kviečia žiūrovą grožėtis, džiaugtis jo darbais, ieškoti juose paslėptų minčių, ieškoti sąsajų su dabartimi, su praeitimi. Kai kalbą paklausiau, o kas toliau, ar dar turi minčių? Va Jėzau! Kai Simonas smiliumi pakrapšto pakaušį, iš ten sugulusios mintis, į jį sužiūri pro kairį ir dešinį ausį. Kalvi, kalvelį, kada tu mus metalų šarvais apgausi ir kuo mes tapsime galiausiai. Gal žvakyte, kurioje žvakė dega sakralia liepsna, o gal vartais išminties, pro kuriuos eis žmonės, kupini meilės, tikėjimo ir vilties, ar kryžių, kuris prie mirusiojo kapo per amžius budės. Kad ir kuo tu, Simonai, mus beįamžinsi, ten ir liksime mes, su mintimis apie tavo kūrybą, apie tavo gerumą, apie tavo greitumą, apie tavo nuoširdumą ir apie viską, kas savyje gera. Su gražiausia švente. Noriu pasinaudodama progą tave pasveikinti ir palinkėti 3 labas dalykų. Pirmiausia, kad į tavo galvą ateitų tik geras ir tik tinkamas kūrybamis. O antras dalykas, kad Rokas niekada nepavargtų. O trečias, pats svarbiausias, kad kūjį su priekalu artimiausius 10 metų neišleistų į pensiją. Sėkmės tau. Mielas mano atkastas bičiulė. Jau kelis kartus čia mane paminėjo, galvojau, kad jau visi tai užmiršo. Ko mes tada į tą garažą pas Stasimi suvyrajom, aš dabar niekaip neprisiminsiu, žinoma. Nueinu. Ir kadangi... Kartu santechnikai bišpačiai. Santechnikais dirbat, laba, Utenoje. Ir iš tikrųjų buvau labai sužavėta, prikrauta pilna, žinot, garažo šitą duobę ir žinokit, užtraukė žadą, kadangi aš visą laiką buvau arti šitų dalykų ir galvoje, sakau, Simai, tu šitiek esi, o kodėl tu slepiesi, kodėl tu niekam nesirodai? Ai, nu, kad tu čia sako, tu apie tos gelžgalius. Žodžiu, va taip ir prasidėjo mūsų bendravimas ir dabar dar ačiū Jums labai, kad sužinojau metus, aš jau buvau pamiršus, kada tai buvo. Bet ir šitaip prasidėjo mūsų bendrystė, draugystė ir visa kita. O paskui atsitiko, kaip ir turėjo atsitikti, mokiau Simo dukrą, va sėdi gražuolė blondinė, ir berniukai vienas netgi auklėtinių buvo, ir Radvila lankė būrelį pas mane. Žodžiu, kažkaip taip vat susipynė viskas, susidėjo į krūvą ir netgi vieno darbo bendrą padarėme, ne, stalą, atsimeni. Man labai įsivaizduojat, kokio grožio stalas kažkada čia buvo parodoj į duobę įdėtas, man širdis nesustoja. Sakau, Jėzus, sako, tai kad tau reikia, tai tu ir pasiimk. Tai paskui aš jau išdrįsau, nedrįsdavau viena pati sakyti, kad čia mano darytas stalas, jau rašydavom abi pavardės, kad jau čia mūsų bendras kūrybinis toks, taip sakant, kūryba mūsų bendra. Simutė, labai ieškojau kažkokiu tokiu gėliu, kur nieks nematęs. Žodžiu, sveikinu tave, brangusis, labai linkiu tau visokiausių, geriausių dalykų, kuriuos jau čia dar tau linkės ir linkės. O šitą maišelį, saldumynų tau niekada nebus per daug. Aš sudeginu visus. Sudeginu? Nesudeginu. Judit, važiuoju.
Sėkmės, svarbiausia sveikatos. Visa kita nusipirks. Tai prašom, dar matau, kas su gėlėm. Kur, Rima, einam kartu. Iš tikrųjų, mūsų būrelis šiandien nedidelis, bet mes labai nuoširdžiai norim jumis pasidžiaugti. Iš tikrųjų, labai sunku suprasti ir suvokti, kad žmogaus rankos gali tokius padaryti stiprus dalykus. Geležis sudėtus taip nelengvai ten su juo daroma, bet jūs savom rankom sukuria tokį meną, kad yra ką pasidžiaugti žmonėms. Tai iš tikrųjų jūs vieną mintim girdėjau, kad sakot, užbaigsiu. Neužbaigsiu. Būkit kartu su mumis, dar džiuginkit, plėskitės, kurkit, kad nepritrūktų jums tų kūrybinių minčių. Sakė, nepritrūks, pas jūs ten yra labai daug. Tai plėtokit ir lauksim dėl naujos autorinės parodos, gal kitose parodose. Ir čia buvo šventė praeitą, kur turėjo jau įvykę, jūsų nesulaukėm. Čia Gintauto Nymano padarytas medalis skirtas jums. Tai Čia jubiliato kaip buvo? Taip, kai buvo jubiliatų paroda, jums skirtas medalis įvykti. Tai dabar mes tą progą sveikiname visų kolektyvo vardu ir Dėkui. sveikiname. Esu radęs pagonišką akmenį suskylę. Irgi ant verčiniukį. Rimtai, senovinį, tai ar amuletinė buvo kažkas, tai dabar du turėsiu. Aš nuo savęs noriu jums padovanoti šikšną, į kurią galit visas geležinės savo svajonių, visas nuotraukas susidėti. Ir žvakėdžių, ir dar. Nuostabus dalykas, saulėčiau. Jums Dėkui labai. Ačiū. Ką, dirbam, Ja. tai dovanoju. Taip. Dėkui labai gerai. Iš tikrųjų norėtas pasakyti taip, kad čia ne aš turėčiau gerą komplimentų rašyti, bet krašto apsaugos ministras čia turėtų pagal visą tą ekspoziciją. Mes kitą akį, kokia ginkluotė čia yra. Mes dažnai, kaip sakant, susvarbinam asmenį, džiaugiamės tais pasiekimais labai gerai ir taip ir reikia. Tai yra kultūringumo pradžia. Bet galutiniam rezultate reikėtų dar smalsiau į tą kūrybą žiūrėti. Ir iš tikrųjų, kai pasižiūriu, kokia ekspozicija, čia yra tokia tiesiog bet kokiais atvejais, net ir atominio karo metu, šitą ginkluotę išliks. Visa kita ten, kad ir tobuliausi dronai, tam tos metalo konstrukcijos gali išsilydyti. Tai reikia vertinti vien dėl to, Simono, kad jo šitie kūrinėliai yra tokie ilgaamžiai ir savotiškai mūsų kaip Akmenės rajonas, Akmeniškis, su Akmenės vardu, su akmeniu susiję. Tai yra čia savotiškai mūsų Akmenės rajono krašto įvaizdžio stiprinimo elementai. Ne tik tai ta fizinė prasme, kad kažkam tai privalo, bet mes turėtumėm galvoj, kad iš visų, o kaip mes tą rajoną galim susvarbinti visos Lietuvos mastu. Tai būtent ir yra šitie elementai, tie ir svarbinantis ir, kaip sakant, vos nesu koncentracija kažkokia akmens susvarbinimo prasme ir važiuokim per visą tą Lietuvą. Tai turbūt tokios kolekcijos didelios nesurasime. Mes kaip, sakykime, čia pas mus, aš labai mėgstu akmentikių genties tokį
terminą ir apginklavus akmentikių gentim. Čia mes, ko gero, visi akmentikiai turėtumėm stovėti su didelė pagarba prie ginkluotės kūrėjų, jo, kur iš tikrųjų tai drąsiau galėtumėm jo. Ir kitas dalykas dar, noriu pasakyti, mes kartais biškį į viską su juokais žiūrim, bet reikėtų į tą, sakykime, akmenės krašto įvaizdžių gerinimą pakankamai rimtai pažiūrėti. Ir kur kelti klausimus? O kur šitokios ekspozicijos galutiniame rezultate, kai mūsų nebebus, kur jos bus? Tai ar kas nors rajone mąsta apie tokią ekspozicijos kaupimą, kad turbūt va taip praleidžiam juokais, tai čia va kažkur gali išgulėti lovoj, verstoj, ar kažkokiam Rusijai, tai reikia pradėti mąstyti rajono valdžiai tą būtent įvaizdžio ekspoziciją, gausinti ir kažkur numatyti, kad čia jinai paliktų, ne kažkoks kolekcionierius ar kažkoks kitos rajono aistruolis mėgstantis taip pat akmenis įsivežtų taip, kaip įsivežė to veiso kaukės į platelius. Taip mūsų tos stiprybės galios simboliai ir išnyks, išvažiuoja visai kitas vietas, kur jie yra visiškai, nes nėra sąryšio su to vietos kraštu. Ir būtent tas ekspozicijas reikia išsaugoti čia vietoj, apie tai reikėtų galvoti. Gaila, kad čia ne vieno nėra, nei krašto ministrų, nei to labiau, kad čia rajono valdininkų irgi nematome. Antai kažvieno metalų supirkėjai turi, sakė, sumokės man kaip už metalą ir už akmenį suštvorinu. Priklauso viskam. Sako, su visais akmenimis, sakau, kaip sversim atskirti, nesakau, imu kaip metalus. Dabar darys su didesniais akmenim. Nesusigundi kažkieno pasiūlom, kad mums visiems reikalingi pinigai, bet kad čia išlikti, tai dėkimės visi pastangas. Dėkui. Ačiū, mes nepadėjai čia viską išeksponuoti, sugalvojom tokį variantą, nu nėra kur padėti, čia neperdastu. O, dėkui. O kitas dalis tas dovanėlis. Dėkui. Akmenį kišenį. Sak, nelaikyk akmens kišenį, bet aš laikau. Aš ilgai nesnekėsiu. Žinau, tas bahurs prie humoro eina. Aš tik sakau vieną dalyką, kai ateini tą parodą, tai čia gali nuslapnėti. Ir muziejui, kai čia eis, jeigu atras kokį nukritusi, nepergyvenkit jūs, tai čia jis laimės bus, nukritus nuslapnėjai. Ir, ko aš tau tik linkėsiu, tu kelk žemę tūkį. Sveikinu. Pažiūrėk į savo sūnus. Jie pasiruošė ginti tavo garbę ir orumą. O galingoji Lietuva, prabusk iš šešėlių, prabusk iš tamsos. Tavo sūnus kelia akmenį, tavo sūnus žiebia ugnį, tavo sūnus kaitina metalą ir jį taip lengvai lanksto. Ir jis taip lengvai paklūsta kalvio rankose. Lietuva, tai tavo sūnus. Lietuva, tai tavo kraujas ir kūnas. Išgirsk Lietuvą, atbusk Lietuvą iš tamsos į šviesą.
Tai ne legenda, tai tikrovė. Tu tapsi galingas, kaip ir jis. Kelsi akmenis su vienu pirštu, o su kita ranka užsimojęs kalsi metalą. Kalsi lengvai ir išdidžiai, nes tu lietuvis. Sėdžiu po langeliu, žiūriu pro langelį, čiūčiuoja liuliuoja ant marių laivelis. Čiūčiuoja liuliuoja ant marių laivelis. O tame laivelį mergelė sėdėjo, žuvelių šukelėm sau galvelė prausė. Žuvelių šukelėm sau galvelė prausė. Plauki sau laivelį, svetimon šalelėn, svetimon šalelėn, pas mano bernelį. Svetimon šalelėn, pas mano bernelį. O galingas Simonai, o didingas Simonai, aš lenkiuosi tau, nes tu mūsų didvyris. Aš lenkiuosi tau, nes tu mūsų didvyris. Gyvuok tu Simi, net ir 100 metų, nes dar trūksta kalavijų, jų tiek nedaug. Nes trūksta tų žvakyčių, nes aš ir graži. Mielas Simon, Jetau, aš nežinau, kai visada galvoju apie Simuką, aš vadinu Simuku, nors amžiaus cenzas tikrai to neturėtų leisti, bet jis ir, nežinau, draugs, bičiulis, brolis, apsižliaugusiu. Už tai labai taip apsirengiau užkaradinai su veksliukais atėjus, todėl kad pasimi noris eiti keistai, kai sako jaunims crazy. Todėl kad šis žmogus yra beprotą laisvas savo vidum ir labai norisi palinkėti visiems čia sėdinčiams žmonėms ir kad jis įneštų tą laisvę, būtent jo vidinę laisvę. Jis visada, jam paskambinsi, čia buvo ne taip senai, Simukai, reik man labai žvakyčių vienam renginiui, vežkis, nei jam skaičiuoja, nei jam žino, a visas grįžo, a ne visas grįžo. Sako, ne taip lengva jas išnešti, nu ne taip lengva. Tai už to jūsų gerumą, už to nuoširdžią draugystę, mes pažįstami 10 metų, nuo 60-osios Vinies. Kai kalėm tą Vilnių, į tą draugystę išliko amžius. Man tai jis ir nemirtingasis Herkus Mans. Tai aš kaip ta baba su venzliukais ir atėjau, aš taip labai, kaip čia, kaimiškai paprastai, kad viskas čia ir niekad nepritrūktų. Ir nenustapsime, čia ir Jurbarks, Rojaus kelio sostų, čia ne šiaip. Čia ir užuomina, lauk pilis, į pilis lauk ginklų parodžikės. Taip, kad ačiū labai. Lai dzīvos sveiks, lai dzīvos sveiks, lai dzīvos sveiks, lai dzīvos sveiks.
legendos dalyvavo Tadeušo Kosciuškos sukilime. Kažkur pabėgo čia į Žemaitiją, atsidūrė paskui vienu žodžiu ir taip ir titulų nesam susigrąžinę, nes būtų ištrėmę į Sibirą. Adoms, Aleksandras Mincevičius, Steponas ir dar vieno vardo nepamenu. Mūsų prosenelės dalyvavo. Gal su tokiais ginklais ir kovojo už tai. Dėkui. Vienu žodžiu, tėvai mumis auklėjo lietuvį žmonės. Gėlių laikytoja, tai iš tikrųjų norim giminių vardu labai pasidžiaugti. Ir Simonas tikrai rado savo vietą gyvenime ir yra apsuptas tokių puikių žmonių. Mes tikriausiai čia paskutiniai nesveikintojai ir labai atidžiai viską išklausėm. Iš tikrųjų laimingas žmogus, iš tikrųjų ypatingas žmogus. Čia tas akcentas labai buvo geras, kad laisvas žmogus, jau kaip Simonas, ką nors pasakys, nesugalvotum ilgai galvodamas. Ir apie tas žvakides, kad gražiausias Lietuvos moteris norėjo įamžinti. Tai antras tas užmojis supratom, kad visą akmenę apginkluoti pasiryžo. Tai kas 80-metį laukia, tai nesufantazuosime aš čia tik su mumis. Sveiki visi, o labiausiai ponas Simonai. Iš tikrųjų būna kartais pirmas kartas. Ir pirmas kartas kažkada man Akmeniškiai, dirbančiai kartu su jūsų giminaitė Daivutė, teko užeiti į jos kabinetą. O ten puikavusi begalinio grožio žvakide ir kokie dar kalviški darbeliai. Sako, tai tu iš Akmenės, ar tu žinai tokį Simoną Mincevičių? Sakau, žinau, nuo dūšios, sakau, nežinau. Tai va, taip jau atsitiko, kad pirma pažintis su nuoširdžiausiais ačiū, tiesiog nuostabi paroda, nuostabūs jūsų darbai, tai kūrybinio džiaugsmo, o kadangi gyvenu dabar Auksodėj, tai Auksodės kraštai labai yra dėkingi akmenimis, tai jeigu pritrūks akmenų, atvažiuokit mūsų kaimynai, turi jų labai daug. Jeigu mums verta, nebus akmenų. Ar dar bus sveikintojų? Jeigu dar Simonai, visi čia susirinkusiai, Andrėja paskatino pradėti nuo tokios minties, kai pasakė žmogus yra tas vertingesnis, kuris jaučiasi laisvas. Tai aš nebijosiu ir paties pažeminti, pasakydamas, kad man tavo aplinkas taip nepriedušius, nes esu pacifistas. Karas mane, kariuomenė ne, bet kai žmogus Simonai, ne, nesuprask tiesiai, paimyti nepravedė, kaip vienas draugas sako mano. Kai žmogus, kiekvienas, ko gero, būdami, gyvendami šiam pasaulyje, stiprybėmis semėmės iš kitų žmonių. Ir va Simonas yra tas žmogus, kuris atėjo į mano gyvenimą taip netikėtai, nes su juo šneki, šnekėsi, be galo gali šnekėtis ir nepabos tie visi požiūriai į gyvenimą per tam tikrą prizmę lengvumo, paprastumo, pasijuokimo, pašmaikštavimo ir tai tada pats sustiprėjai. Šiaip aš dar lyriu tokį norų nukrypimą Simonai, nors visi čia žiauriai mane sujaudino dėmesys paties asmeniui. Ir čia jau buvo pasakyta, kad pačiam mintis veržėsi, bet aš bendravau su vienu tokiu poetu, man vienas jo eilėraštis yra įstrigęs, Algimantas Brikas, amžinatilsį. Jo lyrinis herojus yra taip pasakęs ir aš kartais pagalvojau. Sako, ėjau kaip laukas ir staiga palūžau ir niekas nebeaugo jau many. Nustebote, virš smilgų įskubėjo, bet ne,
įsėjo, vien tik jų žvilgsnių nusilemia. Nu, tokios eilės, tai noriu kas suprasti. Simonai, čia atminimui, nors ir tu bekini, aš tokius mažus akinukus. Tau jie bus reikalingi, patikėk. Dėkui visų. Nesuprasi. Nu, ir ačiū visiems, kad atėjot, pabuvot su manim. Dėkuoju. Išgeram rašalo, kaip aš pasakau, ne, vyną to, itališkai. Atsiprašau, anksčiau rašalo geras. Dabar vyną geras. Pasivaišinam. Bet prieš pasivaišinimą aš labai kviečiu įsiamžinti visiems kartu. Tai va šičia, kurie ant scenos, visi labai kviečiu. Giminės, artimieji, bičiuliai, draugai, gerbėjai. Vienu žodžiu, kas myli Cimą, tas yra Nu, fotografija. ir ilgai nesibranginkit. Vilma, fotografija. Einam nutrauks momentą. Nutrauks. Pažiūrėsim, kiek čia tilps. Kuo nutilot choras? Choras, kuo nutilot? Osvaldas, suspaus kažkiek kalbė išlaikyti. Dainuokit dainą, taip sustojot kaip choras nuotoliai. Tai padiriguokit, mes toj paskutiniais Pasakykit, ar Ar jūs esat matę chorą, kur diriguoja 5 žmonės? irgi gali būti, o kodėl ne? Tu vyriausias. Tada ir tokio. Opa. Liustra, kad nenukentėtų antikvarinių. Gerai atrodo su karūna, ne? Mums tam reikėtų vadinasi. Linksmi būkit! Kas čia norėjo? Ir dar kartą. Ir dar kartą. Kai atskris, juoksitės, ne?